Pasikartosiu. KGB dokumentų kopijose, kurios buvo ką tik paviešintos, yra labai daug turinio. Apie Laimos Andrikienės bendravimą su dviem mokslininkais. Vienu iš Amerikos, kitu iš Anglijos. Iš tiesų tai nepalyginamai daugiau to turinio nei tose dokumentuose, kuriais buvo sunaikinta Kazimiera Danutė Prunskienė. Tačiau Laima Andrikienė atsisakė atsakyti į konkrečius klausimus apie savo kelionės į užsienį ir pateikti bent jau versiją, kaip jos asmeninių pokalbių su Jungtinių Amerikos valstijų ir Didžiosios Britanijos mokslininkais turinys tapo žinomas Rusijos slaptosioms tarnyboms. Mums buvo svarbu atkreipti jūsų dėmesį į tai, kaip tokios istorijos patriotinės partijos vadovų yra naudojamos politiniams oponentams sunaikinti, o kai tai liečia juos pačius, tai traktuojamos kaip niekinės. Tiek siaubo filmo. Eime švęsti Švento Valentino. Na, tokia čia bus ir šventė. Mano teisuolė kolegė Aušra Laurinkienė nuvyko į Panevėžį, kad jums kaip ant delno pateiktų tikrąją Greta Kildišienę. Man jau dabar šiurpuliukai per nugarą bėga. Apie kągi dar vertėtų kalbėti vasario 14-ąją, jeigu ne apie meilę? Kažkas yra pasakęs, kad meilės jėga gali sugniuždyti arba sukurti tiek žmogų, tiek valstybę. Šiandien Valentino dieną apžvelgsime šiemet bene didžiausio atgarsio sulaukusią tariamos meilės istoriją, kurios pagrindiniai veikėjai, kaip sako, šalia sukiojasi žmonės, garsioji Greta ir didžiausios frakcijos Seime vadas Ramūnas Karbauskis. Tiesa, pastarojo žmona Lina, daugybę metų su sūnumis gyvenanti Ispanijoje ir niekuomet nekalbėjusi, pagaliau prabilo. Esą išties Karbauskių šeimoje yra viskas gerai, o įžymiosios Gretos pažinti ji nemato jokio reikalo. Tačiau ten, kur Greta Kildišienė pradėjo savo svaiginančią karjerą, Panevėžyje, partijos kolegos ir jos pastangomis partinio bilieto netekė, tebe klausė, kodėl Greta Kildišienė vienintelė partijoje tiesiog per nakt įgijo išskirtinių teisių. Netgi teisę šalinti iš partijos tuos, kuriems nepatiko mezgėjos su 12 klasių išsilavinimu partinė statyba. Panevėžiečių daug apie tai kalbėjo. Ką kalbėjo? Kalbėjo, kad tai yra pora. Aš nenoriu tikėti, kad didelė meilė greitai dingsta. Dar prieš rinkimų kampaniją aš taip atsargiai, bet įspėjau juos abu. Mes likom dviese su Greta ir sako, noriu, sako, aš dabar pat paskambinu. Va šią minutę tu nebebūsi, tu būsi niekas. Paskui sakau, Greta, aš kažkaip gražiai sakau, Greta, bet sakau, aš atėjau, aš pas tave kalbuosi. Ir taip jokiai sako, tu atėjai, tu būtum buvus atvesdinta. Tai kaip ji paprasta panevėžietė mezgėja tapo princese, sugebėjusia sudrebinti valstybės pamatus. Garsiosios Gretos gyvenimas panašu klostėsi lyg pelenės pasakos vingiai. Politinį kelią ji pradėjo 2014 metų pavasarį, kai pasibeldė į Panevėžio darbo partijos skyriaus duris. Buvo toks laikmetis, kai tvarka teisingumas apie 50 žmonių atėjo pas mus į darbo partiją Panevėžyje. Buvo toks laikas ir va tam periode ten, sakykime, 3-4 mėnesių ir ji kartu ir įstojo su ten draugais, kompanijom ir taip toliau. Va, su tvarkos ir teisingumo komanda. Visai neaktyvi jinai buvo, nors aš kiekvienam stojusiam pasakau, kad reikės dirbti, reikės būti aktyvam ir išreikšti savo nuomonę, savo poziciją. Gilinantis į istoriją, joje iškėja daugiau įdomių detalių. Kai kurie dabartiniai bendražygiai prasitarė, kad anksčiau Greta darbo partijoje, kuriai priklausė nuo 2014 gegužės pabaigos iki tų pačių metų spalio 6-osios, virė arbatą pačiam Viktorui Uspaskichui. Kilus skandalui dėl Ramūno Karbauskio ypatingo dėmesio Gretai Kildišienei, ponas Uspaskichas nepraleido progos įgelti konkurentui. Esą kiekvienas sveikas vyras gali turėti reikalų su gražiomis moterimis, bet jų neverta temptis prie lovio. Panašu, kad princo ant balto žirgo laukusi moteris pabučiavo ne vieną varlę, nuėjo klystkeliais, kol vieną dieną, pabėgusi iš darbo partijos, nedrąsiai pravėrė Panevėžio Lietuvos valstiečių ir žaliųjų skyriaus duris, prašydama pagalbos dėl nutrūkusios personalo administratorės karjeros. Valstiečių senbuvė Gema Umbrasinė buvo tas žmogus, kuri lyg geroji feja krikštamotė stengiasi padėti.
susitikau su tos įmonės vadovu, tarp kitko labai išmintingu, labai protingu žmogumi, bet jo nuostata buvo kategoriška, tokių darbuotojų jam nereikia. Frazė buvo direktoriaus tokia, jog Greta nepateisino lūkesčių, jiems iš tiesų buvo kalbama, kai atėjo dirbti, kad ji bus teisininkė, o dabar ji mokosi kažkokio tai kito dalyko, kuris vargu ar bus pritaikytas įmonėje, kurioje šiuo metu dirba, ir buvo kažkokių tai klaidų, kažkokių tai netikslumų. Įsiliejusi į Panevėžio valstiečių ir žaliųjų komandą, dabar jau visoje Lietuvoje išgarsėjusi Greta, nebuvo aktyvi skyriaus veiklos narė. Ji labai retai pasirodydavo rinkiminės kampanijos metu, tad staigus karjeros ir gerbūvio šuolis Panevėžio skyriaus narius tiesiog pribloškė. Žmonės keičiasi, kiek mano gyvenime yra buvę. Kalbu ne vien apie moteris, kalbu apie vyrus. Ir jų pasikeitimai, jų samprata, jų pamąstymai, arogancija, išvaizda dažniausiai priklauso nuo nulių sąskaitoje po vieneto. Ar po dvejeto, nežinau, galima ten daug prirašyti, bet... Kuo daugiau nulių? Kuo daugiau nulių, tuo sunkiau susikalbėti turbūt. Ir akivaizdu net ir žurnalistam visos Lietuvos mastu. Mums atrodė, kad galbūt reikėtų dar sukaupti šiek tiek daugiau politinės ir darbinės patirties, kylanti politinės aukštumas. Bet iš kitos pusės aš pati esu linkusi visada vertinti jaunų žmonių iniciatyvą. Ta iniciatyva nėra iš anksto apkamšyta kažkokiamis pagalvėmis. Tai tada viskas yra labai gerai. Aš už tai, kad valdžioje Lietuvos ir Panevėžio valdžioje būtų kuo daugiau jaunų žmonių. Sakote, už tai ir tuomet, jeigu neapkamšyta pagalvėmis. O nėra jums tokios minties, kad šiuo atveju tų pagalvių buvo ir netgi labai nemažai? Na dabar tai turbūt jau būtų keista, jeigu aš sakyčiau, kad buvo kitaip, dabar tai jau vėlgi visiems yra akivaizdu, bet tuo metu mes to, na, nefiksavom, matėme tam tikrą materialinį skrydį. Pakalbėkime apie tai, koks tas skrydis? Tiesiog ateidavo žmonės ir vis sakydavo, kaip į gerą pusę keičiasi Gretos Kildišienės gyvenimas, taip tai buvo. Su žvake niekas nei vienas nestovėjom, nematėm, bet jūs matėte tą pokytį. Tai kaip tas gyvenimas keitėsi į gerąją pusę? Prabangesni apdarai, geresni automobiliai, kelionės prasidėjo, rūpinimasi savimi, išvaizda kito Gretos. Aš net stebiuosi, kodėl jūs uždavėt man šitą klausimą, man beliktų tik tai viską pakartoti. Aš nenoriu tikėti, kad didelė meilė greitai dingsta. Tikrasis Karbauskis, koks yra? Aš neperpratau. Dar šiandien nesu perpratęs. Lyg ir nori įsitikėti, bet faktai kalba visai kitaip. Kokie faktai jums labiausiai užkliūna? Man patiko, aš pasakysiu Uspaskicho žodžiais. Nežinau, kuris žurnalistas uždavė klausimą apie tokį situaciją. Tai, nu, kaip Uspaskich, kiekvienas vyras sveikas gali turėti gražią moterį, bet kam ją vilkti Seimą? Čia Uspaskicho žodžiai. Būtent tokius Uspaskicho žodžius juokais šiandien cituoja buvęs Panevėžio meras, šio miesto valstiečių ir žaliųjų sąjungos skyriaus narys Tomas Josas. Beveik 30 metų politinę patirtį sukaupęs vyras neslepia. Istorija, visą mėnesį kaušiusi Lietuvos dėmesį, Panevėžyje skamba jau senokai. Ir žmonės čia kalba kur kas drąsiau ir atviriau. Panevėžiečių daug apie tai kalbėjo. Ką kalbėjo? Kalbėjo, kad tai yra pora. Negaliu pasakyti, iš kur tos kalbos kyla, bet tų kalbų nemažai, daug ką aš sutinku pažįstamų žmonių. Ir pirmas klausimas ir juokiasi. Ir juokiasi, nu, bandžiau aš lyg ir teisinti, lyg ir neikti, bet pamatydavau, kad aš juokingai atrodau neigdamas, paskui patylėdavau to klausimą. Apie visą situaciją nebetylėti nusprendęs Bronislovas Matelis dar visai neseniai pasitraukė iš valstiečių ir žaliųjų frakcijos Seime. Jis neslepia, gandus apie artimus Ramūno ir Gretos ryšius jis girdėjo dar prieš rinkimus ir tuomet bandė juos įspėti. Tų šnekų buvo įvairiausiai čia. Kokių? Na, tokių, kad jau yra santykiai artimi. Aš, kadangi aš nepartinis, vieną pokalbį metu, čia dar prieš rinkimų kampaniją, aš taip atsargiai, bet įspėjau juos abu. Vis tiek mano patirtis žiniasklaida yra didžiulė. Dirbu Lietuvos ryte, dirbu kituose, puikiai suprantu tą virtuvę.
Kaip jūs įspėjot, kokiais žodžiais? Aš pasakiau taip, kad na, iš tiesų dabar tai yra viskas kalbos ir šnekos. Iš tiesų, net aš ir dabar nežinau, ar jie yra labai artimi ar ne. Aš netgi šito klausimą nekeliu, ar jie labai artimi dabar ar ne. Bet sakiau, jeigu tokios kalbos, galbūt iš pykčio, tie, kurie buvo išmesti iš partijos, galbūt jie netgi, sakysim, sukūrė tas istorijas. Ir tokia prielaida, aišku, netgi nepaisant to, ateis laikas, jeigu būsite išrinkti, aš jau pasakiau, žiniasklaida jumis domėsis. O kaip domėsis? Paprastai tokie dalykai, kol jie tik yra gandai, tai jie yra gandai. Bet kai jie, reiškia, jau prasideda, apsipina įvairiais tokiais smulkiais liudėjimais, o, reiškia, tai tada jau žiniasklaida puls labai aršiai. Na, taip turi būti. Aš šiuo atveju šnekėjau, daugiau kalbėjau kaip viešųjų ryšių specialistas. Kaip jie sureagavo? Ta išmanantis. Jie į tai abu sureagavo, norėdami pasiteisinti lygtai prieš mane, kad tarp jų nieko nėra. Pirmajame rinkimų ture Panevėžyje savo kandidatūrą išsikėlęs ir antrajame vos 400 eurų paramos iš partijos sulaukęs Matelis šiandien neslėpia pasipiktinimo, kad frakcijos seniūnas nuomonės keičia it kojines, o mandato atsisakiusi Greta vis dar jo pašonėje. Jinai turi pasitraukti iš partijos, bet jinai iš partijos dabar jau nebesitraukė. Ir skyriaus vadovė, ji vis dar tebėra ir šiandien? Jinai tebėra netgi visos partijos pirmininko pavaduotoja, tik tai sustandavusi savo. Ir visi tie, sakysim, Ramūno Karbauskio persigalvojimai vyksta kažkaip tai po nakties. Ta prasme, kad vakare liktai frakcijos lyderiai užspaudžia, pasako, kad reikia taip daryti, jis grįžta ryte, ir staiga bent jau man taip sakė, kad iš tiesų jisai pats dalyvavo tame, reiškia, procese, kai rinko parašus. Kad Greta nebe atsistatydintų. Susidaro toks įspūdis, kad jis tą moterį globoja labiau nei savo žmoną. Reikėtų globoti. Ir tas nu, krenta visiems frakcijos nariams į akis. Bet na, visi užsimerkė, kol tai sakysim, nekenkė. Ten frakcijos veiklai, kol tai nekenkė prestižui valdančiosios daugumos, netgi drįščiau sakyti. Buvę ir dabartiniai Ramūno Karbauskio bendrapartiečiai neslepia, kad ryšys tarp jų dviejų užsimesgė per vieną partiečių žygį užmestyje, kuomet abu pasirinko ilgesnį nuotolį ir tiesiog nukulniavo kartu. Po tų žymio pasivaikščiojimo žvirkelis, tai tada netyčia pas Mercedesas atsirado kažkaip, tai taip labai keistai ir labai greitai mėlas, iš kur aš tai žinau. Todėl, kad aš ir dar du kolegos bio partijoje, vienas iš partijos, kitas šiaip, mano bendrapartietės vyras. Kažkai mes sėdėjom, gal sako, galit padėti mašiną nusipirkti. Aš sakau, aš apie mašinas. Sakau, va taip, graži tinka, man tinka. Tai vat, o kas čia paprašė padėti mašiną nusipirkti? Greta pati. Ai, pati Greta? Jo, ir ten buvo susirinkę žmonės, sako, gal kas galit. Kiek supratau, kiek bendras vaizdas buvo, tai ir nusipirko, ir mašiną iš mezgimo. Štai būtent šias patalpas iš buvusio bendrapartiečio Manto Leliuko nuomavosi garsioji Greta Kildišienė. Ji su artimu giminaičiu ar draugu, šiandien jau nežinia, šiek tiek padekoravo sienas, susitvarkė palangę ir buvo nusiteikusi rimtai darbuotis. Nusiteikimas išgaravo tuomet, kai apie tai sužinojo Ramūnas Karbauskis, kuris liepė Gretai Kildišienei nutraukti nuomos sutartį ir iš patalpų išsikraustyti. Įdomu tai, kad dar iki Gretos atsiradimo Ramūno pašonėje partijos pirmininką esą siejo artimi ryšiai su kita partijos nare, vadovavusia fondui Švieskime vaikus. Jame buvo įdarbinta ir Greta. Ir anoji vardu Jolanta greitai pelnė Ramūno palankumą. Netrukus persėdo į prabangesnį automobilį ir pradėjo keliauti po užsienio šalis. Ja irgi siejo su Karbauskiu. Jis irgi tikino su tąja moterimi, neturintis nieko bendra. Vėliau jos šalia Ramūno tiesiog neliko. Ką apie tą Jolantą ten, kur kalbėjot? Nu tai aš kiek supratau, taip jinai... Kaip supratau, jinai dingo iš karto po Gretos.
atsiradimo, mano žiniom. Buvo nustumta į šoną, iškeista į naują? Nežinau, ar į naują, ar ne naują, bet aš kiek girdėjau gandų lygiai va irgi žiniasklaidos, kad ji buvo atleista iš ten, iš tos, nes jinai vadovavo, aš kiek žinau, tai įstaigai. Tačiau grįžkime prie Gretos, kuri lyg mostelėjus burtų lazdele įgijo galę, kurią nevaržomai demonstravo Panevėžyje. Vos tik nepatikus kurio nors skyriaus nario elgesiui, kiekvienas prasižengėlis sulaukdavo pačio Karbauskio skambučio. Nors kai buvo uždaromas pirmasis Panevėžio skyrius su kone 100 narių, jis į prašymus atvažiuoti nesureagavo ir į žinutes nariams neatsakinėjo. Turėjau dukrą vežti varžybas, negalėjau statyti, aš parašiau žinelį. Telefonu, kad iš tiesų atsiprašau, negaliu, aiškiai, turiu išvažiuoti. Galbūt ateis kažkas kiti, ten ilgiau statys, bet ir po kelių valandų skambutis Ramūno Karbauskio. Ir jis paaiškina tokiu pakankamai aiškiu ir kategorišku tonu, kad broniau, jeigu bus konfliktas tarp tavęs ir skyriaus, na, kuriai vadovauja Greta Kildišinė, tai žino, kad visuomet tu būsi neteisus. Nežinau, koks vadybininkas tokį dalyką galėtų, na, rimtas vadybininkas tokį pateisinti, jeigu tai netgi yra ir koks nors uabas. Vis tiek yra tų situacijų, gali būti, aš iš pradžių nesupratau, kad tai Ramūnas, kad aš galvoju, kad tai draugai, kurie, na, šaipos iš manęs, nori balsą tokį nutaisi, ir aš dar pasižiūrėjau į telefoną aparatą, ar tai tikrai Ramūnas. Netikėtas buvo toks pareiškimas jau? Man buvo ne pats pareiškimas, bet kad partijos lyderis vyksta rinkimų kampanija. Ir jis užsiima tokiais niekais. Net nežinau, dėl ko skambina ir sako, kad jeigu bus, tai to žiūrėk, ten tu turi ten, aš nei partinis. Tačiau turbūt skaudžiausia kirti pajuto Lina Kazokienė. Vos kelis mėnesius skyriaus vadovės pareigas ėjusi moteris sako patyrusi tokį psichologinį spaudimą, kad buvo priversta atlaisvinti savo kėdę Gretai Kildišienei. Mes likom dviese su Greta ir sako, nori, sako, aš dabar pat paskambinu. Va šią minutę tu nebebūsi. Tu būsi niekas. Paskui sakau, Greta, aš nu, kažkaip gražiai sakau, Greta, bet sakau, aš atėjau, aš pas tave kalbuosi. Nu, taip jokiai sako, tu atėjai, tu būtum buvus atvesdinta. Man žinokit, tada iš karto klausimą, su kuo aš turiu reikalų. Mano aplinko žmonės tokių dalykų nešneka, kad gazdina. Tiesiog pasako, pavyzdžiui, kad tu, jeigu priešgyniausi, tu niekada niekur darbo negausi. Iš kur tiek pasitikėjimo pas jie? Aš nejuokauju, aš pavyzdžiui, iš šitą vietą, kai jau į konkursą, aš dabar tą konkursą laimėjau gruodžio mėnesį, tik tai iš tiesų stengiausi tiek tyliai būti ir kada sekundę parašo, kad valstiečių laimėjo ten Lina Kazokienė. Nu, kaip piktą pasidarė, galvoju, kokie valstiečiai, čia tik tai aš laimėjau. Aš dėl to, kad išbuvau tyliai, nes neaišku, kaip būtų viskas pasisukę. Tesinys po reklamos. Jie čia gazdino, kad ji paskambins Ramūnai ir dėl to jūsų nebeliks. Čia į tą turėjo menį Ir tada iškylo klausimas, o kiek tas tęsis ir kur ta riba? Paranoja alkoholiui. Tai čia yra, aš tiesiai šviesiai pasakysiu. Vieną kartą jam, aš pats asmeniškai nupirksiu, tegu įsirenka alkoholio, ko nori, aš jam nupirksiu, kad jis pasigertų, nes nesiorientuoja aplinkoje. Daugiau šokiruojančių detalių apie Panevėžyje siautėjusi uraganą vardu Greta ir politikų bei paprastų rinkėjų siūlomas išitis Karbauskiui parodysime jau kitoje Patriotų laidoje. Jie čia gazdino, kad ji paskambins Ramūnai ir dėl to jūsų nebeliks. Čia į tą turėjo menį iš tikrųjų. Į susirinkimus aš esu nekviečiama, kalėdinis susirinkimas vyko, nebuvo pranešta. Aš turiu eiti kaip nepageidaujamas žmogus, man to nereikia. Kai kurie sprendimai, kuriuos priima Valstiečių Žaliųjų Sąjungos frakcijos seniūnas, jie lyg ir nebe nuo jo priklauso. Ir tada iškylo klausimas, o kiek tas tęsis ir kur ta riba? Paranoja alkoholiui. Tai čia yra, aš tiesiai šviesiai pasakysiu, vieną kartą jam, aš pats asmeniškai nupirksiu, tegu įsirenka alkoholio, ko nori, aš jam nupirksiu, kad jis pasigertų, nes nesiorientuoja aplinkoje. Didelė dalis svarsto apie pasitraukimą ir aš manau, kad ir aš tą patį padarysiu, išeisiu iš
skyriaus iš LVŽS ir faktiškai sugrius frakcija šitam savivaldybės taryboj. Jeigu jau iš tikrųjų buvo ryštasi paukoti, kaip jūs sakėte, netgi dalį rinkėjų meilės ir dalį rinkėjų pasitikėjimo, tai labai sunku prognozuoti, kad tie ryšiai visiškai nutrūks. Tai tiesiog būtų nelogiška. Čia tik tai pirmoji tyrimo dalis, o tarpinė išvada tikriausiai tokia – ne į lovą, o prie lovio. Iš pradžių Paksas, po to Uspaskichas, o galiausiai Naivuolis Karbauskis. Ak, tos piktos blondinės. Dabar jau laikas atsisveikinti. Likite su manim žiūrėti mano mėgstamo reporterio. Susitiksime po savaitės antrai Panevėžio dramos serijai. Viso gero.